Sveiki, čia Gintaras Sakulevičius, anglų kalbos pamokos internete.lt. Šiame trumpame video aš parodysiu, kaip aš mokausi su SuperMemo dažniausiai vartojamų anglų kalbos frazių. Anglų kalbos aš pradėjau mokytis prieš 3,5 metų ir kažkur 1,5 metų mokiausi gana intensyviai. Dabar mano tempas yra toks, sakyčiau, gana lėtas, kadangi nelabai turiu kur skubėti, aš suprantu pakankamai gerai angliškai, galiu daugmaž pasakyti, ką noriu, tačiau noriu išmokti kalbėti geriau ir tam nusprendžiau panaudoti SuperMemo. Iš karto noriu pasakyti, kad tai, ką aš čia dabar darysiu, netinka pradedantiesiems. Pradedančiųjų darbas yra išmokti suprasti anglų kalbą. Tai yra pirmas žingsnis, ką reikia padaryti. Suprasti, kas yra pasakyta arba parašyta angliškai. Čia dabar aš dirbsiu atvirkštinę kryptimi, tai yra žiūrėdamas į lietuvišką frazę, aš turėsiu atsakyti, kaip tai išreikšti angliškai. Tai yra, dabar aš forsuoju savo aktyvųjį žodyną. Pradedantieji pirmiausia pradžioje dirba su savo pasyviu žodynu ir tik po to pereina prie aktyvaus. Čia dabar pas mane programoje iš meniu punkto Window mes matome, kad yra pažymėtas Status Bar. Tai yra būsenų juosta. Ir šioje būsenų juostoje aš galiu stebėti, kaip vyksta mano mokymosi procesas. Dabar aš parodysiu šitą būsenų juostą ir pasakysiu, kągi mes čia matome. Ji yra apačioje, štai čia. Ir štai čia yra bendras skaičius informacijos vienetų, kurie yra šioje duomenų bazėje. Mano atveju tai yra 982 angliškos frazės. Skaičius kairėje reiškia, kad aš jau esu išėjęs 265 frazes, kurias šiuo metu mokausi. Likusios frazės dar pakol kas yra nepaliestos, aš jų neliečiu, kadangi man darbo pakanka ir pereisiu prie jų tada, kai man pasirodys, kad man darbo jau yra per mažai. Štai čia yra skaičius, kiek man frazių užduota šiai dienai, kiek aš jų turiu pasikartoti, bendras skaičius. Jis proceso eigoje mažės tol, kol neliks čia nei vieno, bus 0. Dabar grįžtame į pagrindinį langą. Ir norėdamas pradėti mokytis, tai yra kartoti savo tas frazes, kurias programa man paskaičiavo, kad aš turiu pasikartoti šiandien, aš turiu paspausti mygtuką Learn, bet prieš tai padarydamas noriu dar trumpai pasakyti, koks viso šito darbo tikslas yra. Kai mes kalbame spontaniškai, natūralioj aplinkoj, mes neturime labai daug laiko apmastyti kiekvieną sakinį. Todėl, jeigu mums šauna kažkokia idėja, kurią mes norim išreikšti angliškai, mes turime mokėti pasakyti tai iš karto. Šitas mokymosi procesas su SuperMemo sukuria panašias situacijas. Mes gauname lietuvišką idėją ir turim atsakyti angliškai. Dabar kaip aš vertinu savo žinojimą, trumpai pasakysiu. Jeigu aš galiu atsakyti iš karto negalvodamas, tai aš vertinu save labai gerai ir tai yra darbo su šia duomenų baze tikslas. Aš pamatęs idėją turiu iš karto atsakyti, kaip tai yra angliškai. Jeigu aš negaliu atsakyti akimirksniu, vadinasi šitos frazės aš dar nemoku pakankamai gerai ir aš turiu ją dar pasimokyti iki tol, kol galėsiu atsakyti iš karto. Taigi dabar aš pademonstruosiu visą savo šios dienos mokymosi procesą su visom savo klaidom, su visais nusišnekėjimais ir mekenimais ir pasižiūrėsim, kiek tai užims laiko. Šiuo metu mano darbo su šita duomenų baze orientyras yra žodžių, kurie yra man užduodami kiekvieną dieną peržiūrėjimui, skaičius. Matėme, kad šiandien man reikia pasikartoti 35 frazes, tai yra nei daug, nei mažai, man to pakanka. Kai jų bus 20 ir mažiau, tada aš mokysiuos naujas frazes. Ir besimokant naujų frazių, šitas skaičius didės. Sakykime, jeigu dabar aš išeičiau 20 ar 30 naujų frazių, reiškia prie to, kas man priklauso pasikartoti rytoj, bus pridėta dar ir naujų frazių. Taigi mano orientyras yra, kad nebūtų daugiau kaip 60 per dieną, bet ir nebūtų mažiau kaip 20. Jeigu jūs nuspręstumėte mokytis tokiu būdu, tai tie skaičiai yra grynai jūsų asmeninis reikalas, jūsų pasirinkimas. Kiek norit, tiek ir darot. Norite judėti greičiau, mokotės daugiau frazių. Norite judėti mažiau, mokotės mažiau. Taigi startuojam.
Can you please say that again? Can you please say that again? Can you please say that again? Do you need anything else? Do you need anything else? Do you need anything else? Can you fix this? Can you fix this? Can you fix this? He works at a computer company in New York. He works at a computer company in New York. Pasikartosiu dar kartą. He Garsą. works at a computer company in New York. Have you seen this movie? Have you seen this movie? Have you seen this movie? Come here. Come here. Come here. Do you take credit cards? Do you take credit cards? Kadangi aš čia galvojau šiek tiek ilgokai, spaudžiu pass, nors ir atsakymas teisingas. Do you take credit cards? Pasikartosiu dar kartą šitą. Užbaigęs kartotis visas frazes, pabaigoj man programa šitą frazę dar kartą primins. Everyone knows it. Everyone knows it. Everyone knows it. How do you pay? How are you paying? Taip, iš karto matome žiauri klaida. Spaudžiam bad. How are you paying? How about Saturday? How about Saturday? How about Saturday? Do you have anything cheaper? Do you have anything cheaper? Labai ilgai gimdžiau, spaudžiu pass. Do you have anything cheaper? Do you want to go with me? Arba do you want to come with me? Do you want to come with me? Do you want to come with me? Excuse me. Excuse me. Excuse me. Give me a call. Give me a call. Give me a call. Has your brother been to California? Has your brother been to California? Has your brother been to California? He'll be back in 20 minutes. He'll be back in 20 minutes. He'll be back in 20 minutes. From time to time. From time to time. From time to time. Expiration date. Expiration date. Expiration date. Can I bring my friend? Can I bring my friend? Can I bring my friend? Do you want to come with me? Arba do you want to go with me? Do you want to go with me? Do you want to go with me? Do you have a girlfriend? Do you have a girlfriend? Do you have a girlfriend? He's faster than me. He's faster than me. He's faster than me. He thinks we don't want to go. He thinks we don't want to go. He thinks we don't want to go. Everything's ready. Everything is ready. Faktiškai pasakiau gerai, aš žodį everything is sujungiu į vieną, everything's, tai nėra klaida. Everything is ready. He studied at Boston University. He studies at Boston University. Matome, padariau klaidą, ne studies, o study. Bet tai nėra labai žiauri klaida, todėl aš spaudžiu ne patį blogiausią įvertinimą, o vidutiniškai blogą. Tai yra tiesiog blogai, bet ne žiauriai blogai. He studies at Boston University. Do you smoke? Do you smoke? Do you smoke? Do you know
how much it costs? Do you know how much it costs? Do you know how much it costs? Do you want to go to movies? Do you want to go to the movies? Tai praleido artikelį the, reiškia blogai. Do you want to go to the movies? He's very famous. He's very famous. He's very famous. Do you know what this says? Do you know what this says? Do you know what this says? He said you like to watch movies. He said you like to watch movies. Sakykim, kad gerai. He said you like to watch movies. Can you say that again, please? Can you repeat that, please? Sakykim, kad tai yra klaida, gal nelabai žiauri, bet tegu bus. Can you repeat that, please? Can you hold this for me? Can you hold this for me? Can you hold this for me? He needs some new clothes. He needs some new clothes. He needs some new clothes. Do you have money? Do you have any money? Praleidau any. Blogai. Do you have any money? Taip, ir dabar procesas baigtas. Programa klausia, ar aš norėsiu mokytis naują medžiagą. Aš nenoriu mokytis naujos medžiagos, kadangi man šitos kol kas manau, kad pakanka. 35 pasikartojimai per dieną, tai man yra nei daug, nei mažai pats tas. Todėl aš spaudžiu ne. No. Ir sekantis klausimas yra, ar aš noriu užbaigti pratimą. Tai yra, ar aš noriu pasikartoti tas frazes, kurias atsakiau blogai. Aš noriu tai padaryti, todėl spaudžiu yes. Do you want to go to the movies? Do you want to go to the movies? Matome, kad dabar jau atsimenu, kad čia turi būti artikelis the. Do you want to go to the movies? Do you have anything cheaper? Do you have anything cheaper? Do you have anything cheaper? Do you have enough? Do you have money? Do you have any money? Do you have any money? Taip, šitą vis dar buvau pamiršęs, nors atsakiau gerai, tačiau pakankamai sunkiai sekėsi, todėl spaudžiu pass, kad galėčiau dar vieną kartą pasikartoti. Do you have any money? Do you take credit cards? Do you take credit cards? Do you take credit cards? Can you repeat that, please? Can you repeat that, please? Can you repeat that, please? How are you paying? How are you paying? How are you paying? He studies at Boston University. Čia aš buvau padaręs klaidą. Studies. He studies at Boston University. He studies at Boston University. Do you have any money? Do you have any money? Matom, kad dabar jau Do you geriau have sekasi. any money? Viskas. Šios dienos frazių kartojimas baigtas. Nothing more to learn. Tai ir visas mano šios dienos darbas su Supermemo. Kaip matome, man šiandien sekėsi gana gerai, kadangi čia nebuvo naujų frazių, visos jos jau yra kažkada anksčiau peržiūrėtos. Ir galėjot pastebėti, kad tas frazes, kurių negalėjau atsakyti iš karto, dažniausiai iš antro karto jau atsakydavau gerai. Tai dar nereiškia, kad aš jas gerai išmokau, kadangi sekantį kartą, kai jas reikės kartotis, gali būti, kad aš vėl dalį iš jų, o gal net ir visas pamiršiu ir turėsiu kartotis dar kelis kartus, kol įsiminsiu. Tačiau galų gale šitos frazės tokiu būdu visos man bus sudėtos į galvą ir vieną dieną aš jau jas žinosiu pakankamai gerai. Tai šiam kartui tiek. Čia buvo Gintaras Akulevičius, anglų kalbos pamokos internete.lt. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito karto.